Man šis spektaklis yra apie ieškojimą, apie tai, kad mes galim galvoti, jog žinom, ko mums reikia, bet iš tikrųjų galbūt mums reikia visai kitų dalykų ir jis yra apie meilę. Aš kuriu vaidmenį merginos, kuri yra labai romantiška ir labai norėčiau tikėti, kad aš vis dar turiu tokią romantišką dalį savyje ir tokią gal gana naivę, jauną merginą, taip, kuri tokios vilties įneša į visą tokį susitikinėjimo pasaulį. Tai, jog jis yra labai pozityvus žmogus, jis visada tokią gerą atmosferą aplink save neša ir aišku, šitas darbas yra tokia komedija, jis nėra kažkoks labai gili drama, kažkas liūdno, bet tiesiog ta atmosfera, kurią mes turim repeticijose, kaip jis su mumis bendrauja, tiesiog verčia jaustis saugiai ir verčia jaustis taip, kad gali sau leisti bandyti daryti bet ką. Šiaip labai geras klausimas, nes jis toks aktualus. Pavargau, tai tikrai nepavargau. Aš suprantu, dėl ko aš gaunu tuos jaunesnius vaidmenis, bet tiesa ta, kad galbūt trūksta ir būtų įdomu į kitokį kažkokį žanrą ar vaidmenį truputėlį patraukti. Bet kaip ir viskas gerai, man smagu, kad aš galiu dar tai daryti, kad aš galiu dar vaidinti jaunas merginas. Bet jo, norėčiau visiškai ką nors kitokio suvaidinti, kažką, kas yra kitoj skalės pusėje. Manau, kad kiekvienas žiūrovas turėtų ateiti ir pasižiūrėti šitą spektaklį, nes visų pirma, jis yra labai inovatyvus. Tokio spektaklio Panevėžyje dar nebuvo ir toks spektaklis, manau, visoje Lietuvoje buvo nematytas jau ilgai. Ir aš manau, kad jis atneš labai daug geros energijos, juoko ir tuo pačiu bus gera pasižiūrėti šiek tiek ir į save, ir į savo gyvenimą.